Ir prie manęs klasiukas kažką jis ten man pasako ir aš atgal jam atsakau ir jis sako, eik į virtuvę. Ir aš... Kelintokiais jūs esat? O kas dar su moterų apsirengimu dabar? Nu tai, pavyzdžiui, kad per trumpas sijonas ir tipo, nors vyrai dažniausiai be maikių vaikšto vasarą. Sveiki, šiame podcast'e be abejo turbūt tiesa, mes kartu su Gerda kalbėsime apie ką? Apie lyčių nelygybę ir atsižvelgsim į moterų padėtį visuomenėje. Tai svečiuose mes turime Aistę. Labas. Tai gal prisistatyk pirmą, jei kažkas nežino, kas tu esi. Sunkiausia dalis. Tai Aistė iš Marijampolės ir tebūnie užtenka tiek. gerai. Tai kadangi čia susirinko vien tik moterys, tai pakalbėsim ir apie moterį. Kuo tu, Aistė, norėjai būti, pavyzdžiui, kai buvai vaikas, kuo tu norėjai būti ateityje, kokį darbą norėjai? O čia ir buvo sunkiausia, galbūt, kad aš neprisimenu to momento. Iki 18 metų, kuo aš norėsiu ir ką norėsiu studijuoti ir ką mokintis, bet įstojau į studijas, kurios buvo verslo informatika. Nu ir ar ten daug buvo moterų? Šiaip mūsų grupėje visas kursas buvo lygiai per pusę. Buvo vaikinų ir merginų, nors dauguma sakė, kad tai yra vyriška specialybė. Nes, pavyzdžiui, aš, kai visi klausia, kuo aš norėčiau būti, vaikystėje klausė. Aha. Tai aš atsižvelgiau iš pradžių į tėvų požiūrį, nes jie norėjo, kad aš tapčiau prokurorė. O tu nenorėjai? Ne, aš norėjau studijuoti kriminalistiką, bet ir kriminalistika nėra toks jau ir moteriškas darbas. O kas yra moteriškas darbas? Kamilė, kaip tu galvoji? Na, aš moterišku darbu apibūdinčiau darbą, kuriame gal labiausiai dominuoja moterys, pavyzdžiui, akušerys. Bet tai tą darbą pilnai galėtų dirbti ir vyrai. Būtent. Na taip, bet čia toks kaip ir stereotipas, galima būtent, sakyti, kad būtent. čia toks moteriškas darbas yra. Kas yra moteriškas, kas yra vyriškas darbas? Aš tai manau, kad visuomeniai tai atsižvelgia į tai, kur darbe, kur reikia daugiau fizinės, tokios stiprumo, tai jau vyriška, jau numeta Čia vyrą. nusprendžia visuomenė, Taip. bet tikrai yra nebūtinai taip. Tai pavyzdžiui, kai už vairo moterys. Irgi sako, kad oi, tai jau blondinė, tai jau ir avarijų pridarius ir nemoka vairuoti. Nors gal ta moteris geriau vairuoja, ne tas vyras, kur ant jos varo. Tai va būtent, nebūtinai moteris prie vairo reiškia, kad kažkaip blogiau ar geriau vairuoja. Yra individuali patirtis ir vairavimas yra visiškai savybė. Nes, pavyzdžiui, man labai patinka greitis. Ir aš, man atrodo, tikrai daugiau turiu baudų prisirinkus gyvenime negu mano draugai ar mano vyras. Tai neparodo nieko. Su kokiais, kada jūs susidurėte su tais stereotipais? Nes, pavyzdžiui, pas mane aš buvau dailės pamokoj ir aš stoviu. Ir prie manęs klasiukas kažką jis ten man pasako ir aš atgal jam atsakau ir jis sako, eik į virtuvę. Ir aš... Kelintokiais jūs esat? Aš 11-okė. O Kamilė tu? 10-okė. Ir tokie eina pas jūs pasikalbėjimai? Bet aplinkiniai, vyriškos lyties atstovai irgi, pasižvelgia į jį, ką tu čia jau darai. Aš manau, kad dabar į moteris atsižvelgia kaip į lygius asmenys, sulygina su vyrais. Tai sulygina, bet ar pasakymas, gal tu eik į virtuvę, nelabai man čia lygybė kvepia? Jisai kažkoks, nežinau, biškutį jam suprotu negerai, bet visi kiti tai, sako, kad tu durnas, kodėl tu taip sakai jai. Tai reiškia, aplinka jau pastebėjo tą variantą. O nežinau, mano aplinkoje gal irgi toks, aš sakau, žaugus turbūt gal kokiu steriliuoju aplinkoje, nes net šeimoje nebuvo tokių variantų, kad ten kažkas turi kažką daryti, nes yra vyras arba moteris, nes mano abu tėvai dirbo, jeigu mama darydavo valgyti, tai jis plaudavo indus ir ten panašiai. Niekada nebuvo tokio, ir aš gal taip užaugus ir man atrodo, kad tai yra natūralūs procesai, kur svarbu žinoti, ko nori, ką tu gali ir ten judėti pirmyn. Bet dabar prisiminiau tokį vieną variantą, kai, man atrodo, ėjau ieškoti darbo. Tai buvo gal antras darbas mano gyvenime. Atėjau į darbo pokalbį.
Nesakysiu nei kur, nei kaip, bet darbo pokalbyje buvom dvi merginos, kurie jau ten po visų tų antrų, trečių kartų. Ir kažką padarėm ir man ateina darbdavys ir sako, nes aš buvau dar jaunesnė, sako, tu esi per jauna moteris ir sako, tu norėsi vaikų gimdyti. Mes dėl to tavęs negalim priimti į darbą. Tai va, šitas gal labiausiai yra įsirėžęs man į atmintį, kad už mane nusprendė, kad aš moteris ir aš turėsiu būtinai gimdyti vaikus ir dėl to nepriimi į darbą. Tai va, tai ne tik, kad karjeros kelias pasirinkamas kartais, tai vyriškas, bet dar už tave darbdavys gali nuspręsti. Ar jūs pačios kur nors dabar esate susidūrę? Dėl to, kad esat moterys, mergaitės, merginus. Aš gal susiduriu su stereotipais dėl savo planuojamos karjeros. Aš galbūt kažką norėčiau veikti su inžinerija, visai man įdomu. Tikrai turiu galvoje kažką veikti su tai. Ir tikrai išgirstu iš aplinkinių, kad čia gal labiau tokia vyriška sritis. Bet iš aplinkinių vyrų ar iš aplinkinių moterų? Ir iš moterų. Ir iš moterų? Iš abiejų, taip. Man va šitas toks įdomus variantas, ką reiškia labiau vyriška, labiau moteriška. Bet jeigu mano protas taip veikia. Kad senesnio amžiaus moterys, jos kaip ir pataikauja vyram ir jis sutinka su ta nuomonė, kad tipo moterys tai jo virtuvėje, nes, pavyzdžiui, atsižvelgiant į sovietmetį, tai moterys dirbdavo, bet jos dažniausiai vaikus ten gimdydavo ir būdavo virtuvėje, tai gal jos atsižvelgia į praeitį ir naudoja tai. Tai užsilikę tokie dalykai, vakar kaip tik baigiau serialą žiūrėti, neatsimenu pavadinimu, bet moteris šeimoje, ten kažkur giliai šiaurėje gyvena ir šeimoje jau ten, sakykime, buvo 10 metų ir nieko neveikė, neturėjo jokio darbo, sugalvojo vieną dieną, kad aš noriu eiti dirbti ir išlaikyti save, kad man vyras manęs neišlaikytų. Ir jinai atsistojo ir pasakė, daugiau taip nebus. Tai jos mama ir jos vyras sakė, kas tau atsitiko, tu sergi? Tai ar supratimas, ko aš noriu gyvenimą, yra kažkokia liga, ar norėjimas būti atsakingas už save? Yra, ar galvojat, kad taip galėtų būti su šiais laikais, ne tik filme? Ar pažįsta tokių žmonių, kurie gal šeimoje gyvena ir tik vyras dirba ir moteris nieko neveikia ir nesiekia karjeros ar dar kažkaip yra? Tai pas mane, pavyzdžiui, šeimoje, tai mama namuose jinai prižiūri vaikus namus ir gamina valgyti. Ten jinai... Bet jinai nori tą daryti, ar ne? O čia tai geras klausimas, aš niekada nepaklausiau jos. Va, matai? Reikės paklausti, grįšiu, paklausiu, mama, tu tikrai nori čia mūsų čia auginti, valgyti daryti. Tu gali eiti, nežinau, psichologą. Matai, gali ir patikti, čia nėra tame, kad yra blogai. Bet jinai kartais matosi, kad biškutį nelabai čia patinka, tai aš nežinau. Bet tikrai reikės pasikalbėti. Esminis dalykas yra, kad reikia daryti tai, ką nori daryti. Tu gali būti namie, daryti valgyti ir būti laiminga, bet jeigu tu nesi, tai kažką reikia su tuo keisti. Ir net jeigu žmonės aplinkui ir sako, kad ar tu tikrai to nori. O pas tave, Kamilė, kaip? Pas mane šeimoje tai mama augindavo broliuką, tai tuo metu nedirbau kurį laiką, bet dabar jau ji tikrai pasiilgo to darbo, pasiilgo veikti, kažką daryti, tai sugrįžau į darbą ir dabar kartu su tėčiu dirba. Taip. Visi daro taip, kaip kam išeina. Pasirenka savo. Taip, svarbiausia yra pasirinkti taip, kaip norisi. Mes šiandien pasiruošėm klausimų, kuriuos norėtume jum užduoti. Jum, tai čia mum dviem, taip? Jum. Gerai. Tai gal toks vienas iš įdomesnių būtų, kodėl visuomenė dažnai tiki, kad merginos per daug jautrios priimti sunkius arba sudėtingus sprendimus, nors realybėje dažnai yra visiškai kita. Vat aš sutikčiau su ta antra dalimi, kad realybė yra visai kitokia. Gal dėl to, kad nežinau, neturiu aš tokių, kad aš dabar aišku per savo gal tą tokį ratą galėčiau perleisti, nes gal labiau išventiliuojam, garsiai pasakom dalykus. Gal man atrodo, kad čia jau reiktų atsižvelgti į biologiją
Nes O kodėl biologija, kas su biologija? Nes man atrodo, kažkur aš ten skaičiau, kad moterys, nu, jos ir iš prigimties yra jautresnis nei vyrai. Nežinau, kas pamatavo tokį dalyką, va čia toks labai Aš įdomus, žinai, nežinau. tyrimas. Aš seniai skaičiau, tai aš neprisiminsiu, kur aš ten perskaičiau. Tai va įdomu tikrai, ar yra jautrumas, žinai, lakmuso popierėliai kažkur išmatuojami ar ne. Man labai nepatinka, kai socialiniuose tinkluose ten būna visokiausi mymai apie moteris. Tipo, kokį aš čia neseniai mačiau, kad kaip apie moterų apsirengimą. O kas dar su moterų apsirengimu dabar? Nu, tai, pavyzdžiui, kad per trumpas sijonas ir tipo, nors vyrai dažniausiai be maikių vaikšto vasarą. Labai geras pastebėjimas. Va jums ir lygios teisės. Moteris, jeigu bus be marškinėlių, tai... bet jeigu vyras, visai nieko. Ir dar tie, kur būna su tais alaus pilvukais, nu, tai bjauru žiūrėti. Nu, atsiprašau. Nekritikuojam vyrų, grįžtam prie moterų, gerai? Gerai. Tai kodėl visuomenė dažnai tiki, kad merginos per daug jautrios priimti sunkius arba sudėtingus sprendimus, nors realybėje dažnai yra visiškai kita. Tai va, tai prie, kur ir pradėjom, kad visuomeniai negali būti visiškai visa. Dalis visuomenės galbūt, dalis visuomenės yra vyrai, dalis visuomenės yra moterys, tiek vyrų yra jautrių, tiek moterų yra nejautrių. Tai kažkokį tai bendrą vardiklį neina išrasti ir aš manau, kad tai yra tiek charakteris, tiek darbo pobūdis, tiek kaip tu esi augintas ir tai visiškai galbūt net ne vyrų ar ne moterų klausimas. Nes tiesiog kitą kartą tu esi jautrus vienai temai, o jeigu tu paklaustum, nežinau, kokios nors temos tėvų, kurie turi vaikus, jie reaguotų vienaip. Jeigu klaustum to pačio klausimų, kurie yra nesusiję ten moters, kur neturi vaikų, jinai galbūt reaguotų visai kitaip. Tai tos temos, žinai, yra jautrumas priimti sprendimus. Nežinau, man visą laiką gyvenime atrodo, kad mano logika yra stipresnė negu ta kita pusė ir loginiai sprendimai pas mane greičiau ateina. Nors aš tikrai turiu tokių draugių, kurios vadovaujasi visai kitais variantais. Tai nėra bendro vardiklio, aš manau, kad tai nėra moterų ar vyrų klausimas, tai yra asmenybės klausimas. Būtent. O tai, pavyzdžiui, aplinkoj turi tokių moterų, kurios įrodė, kad aš galiu. Kiekviena sutikta gatvėje moteris bent kartą gyvenime tai įrodė. Ar ne? Ar jūs neturite tokių draugų? Turim. Nu tai va, tai vis tik reikia. Ir kiekvienas sutiktas vaikinas lygiai taip pat kažką yra gyvenime, kažkam įrodęs, nes tas įrodymas yra toks, nežinau, iš principo gyvenime gal klausimas toks, kad žinau, kad galiu, bet nebūtinai tai darysiu. Tai tas įrodymas yra apie tai galbūt daugiau. Kaip ir gauti pažymį kokį nors. Žinau, kad galiu, ar gausiu ar ne, bet aš žinau, kad galiu. Arba norit įstoti kažkur. Žinau, kad galiu įstoti, bet aš turiu pasirinkimą. Tai va dažniausiai mokyklai. Jeigu, pavyzdžiui, merginai sekasi matematika, fizika, nu tai... Pavyzdžiui, pas mane fizika pasirinkė daugiau vyriškos lyties atstovų nei moteriškos. Nu ir... mokytoja... Bet mokytoja tai yra moteris? Taip. Nu tai va. Ir kažkaip... Nu aš nežinau, gal iš moterim... Ne. Kas ne? Nu, aš galvoju, kaip suformuoluoti klausimą, jeigu, nu, va, tokie su skaičiai susiję dalykai, tai čia abiejom lytim, nu, taip pat sunku. Tikrai taip, nes vieni mes esam labiau humanitarai, kiti labiau į skaičiukus linkę. Ar tai nėra nei, ar tu moteris, ar tu vyras. Ar ne, Kamilė? Nu, aš pati pasirinkau fiziką irgi. Tai, bet kas man yra, kad aš biškutį bijau kitų metų, nes aišku, jau bus tie srautai mokykloje ir aš manau, kad aš pateksiu daugiausia su berniukais ir man vis kitas yra nedrasu, nes vis tiek norėtųsi, nu, tarp mergaičių būti vis tiek. Tai galvoju... O kodėl toks klausimas kyla? Koks klausimas? Nu, bet kad labiau yra svarbu, su kuo tu tam sraute būsi.
Nu, tiesiog atrodo kažkaip jaukiau yra tarp merginų savo nuomonę įsakyti ir tiesiog drąsiai atsakinėti į klausimus. Ir teks išmokti ir šitą variantą. Na, jo. Arba tu nežinai, galbūt irgi kitos merginos bus pasirinkę fiziką ir... O tau irgi yra taip nedrąsu tarp vaikinų? Ne, aš tai normaliai, iš pradžių, kai atėjau, tai aš jau buvau įsivaizdavus, kad ten bus daugiau berniukų, nes iš 10-9 klasių, tai aš jau supratau, kad berniukai labiau linkia, mano klasės labiau linkia fiziką. Ir man patinka fizika, žiauriai, ir matematika man gerai sekasi. Tai aš žinau, kad manau sraute bus daugiau berniukų pasirinkę fizikus nei mergaičių. Nors pas mane sraute gal 5 merginos ir ten likusi berniukai, bet tos merginos nelabai tą fiziką nori mokytis, aš nežinau kodėl. Bet tai čia fizika kaip pavyzdys, jeigu su savo pavyzdžiu su informatika, mes ko baigėm, tikrai buvo pas mus po lygiai, bet mano draugiai po šią dieną dirba informatikos srityje vadovaujamą darbą ir kolektyve, aš kaip dabar atsimenu, yra 50-50 vaikinų ir merginų, yra visų protai veža lygiai taip pat. Tai nėra klausimas ir nereikia tą tokį nusistatymą galbūt turėti, kad merginos ten kažko bijo, ar vaikinai kažko bijo. Vaikinai lygiai taip pat bijo, kaip ir merginos kažko bijo. Tai čia yra tiesiog pragyventi visus dalykus ir nenusistatyti, nes visuomeniai gimstantys stereotipai yra mumyse, nes mes esam ta visuomeniai. O kaip manote, kas nutinka merginai, kuri nusprendžia eiti prieš tradicinį stereotipą? Nieko. Aš galiu pasakyti savo pavyzdžių, kad kai pradėjau dirbti darbą, kuris reikalauja daug, aš vedu mokymus, aš keliauju į užsienį ir kai tu pradedi keliauti ir išvažiuoti į mokymus po 7 dienas, po 10, tai visuomeniai sako, tai kas vaiką augins? Tai vaikas turi tėtį, turi senelius ir viskas su juo yra gerai. Ir tada visi išmoksta aplinkui susitvarkyti, suvežioti, susižiūrėti labai labai greitai. Visi aplinkui tiesiog paauga ir tampa labiau savarankiški. Tai jeigu, nežinau, mano tėčių kažkada žodžio yra pasakyti, kad viską reikia daryti vienu kartu. Ir mokintis, ir auginti vaikus, ir keliauti, ir baliavoti. Tai kuo daugiau maišysim, tuo labiau mažiau stereotipų gyvenime bus. Sunku yra, aš priėmiau tą tokį stereotipą, aš esu gavus tiek komentarų. Kaip tave vyras išleidžia, kas vyrų valgy daro. Vyras pats daro, o manęs išleisti niekur nereikia, aš pati išvažiuoju. tai čia yra apie tai. Tai aš manau, kad palyginus dabartinę kartą su praeitą, tai dabar moterys labiau linkia į darbą, nei auginimą šeimos, ne? Nežinau, Nes kaip aš dabar žiūrėjau- jūs planuojat gyvenimą, galvojat, kad nors apie vaikus? Aš asmeniškai jo, bet aš manau, kai jau įsitvirtinsiu Prasme, ne darbę. dabar, o, sakykime, Jo. dar už 10 metų, Jo. ne? Gamilė? Aš tai pirmiau noriu turėti stabilę karjerą pasidaryti, nežinau kaip pasakyti, ir tik tada galvot apie šeimos. Bet tai čia viskas yra, vėlgi, jeigu tu esi moteris, dar vienas stereotipas, kad jeigu tu esi moteris, tai tu privalai pagimdyti vaiką. Nu, neprivalai. Aš turiu pusseserę, kuri yra už mane perus 5 metais jaunesnė ir nesakė, aš nenorėsiu turėti. Tai dabar, man atrodo, lengviau atsižvelgia į tai, kad, nusako, aš nenoriu vaikų. Nu, tai lengviau atsižvelgia, nes anksčiau pasakyti, tai atrodytų, tugi moteris. Taip, tikrai. Ir dabar dar yra ypatingai, jeigu turit kokių nors, nežinau, tėvukų senelių, kurie atvažiuoja į Balį, nu tai kada vaikai? Jo. Nu tai kada jau čia laikas? Nu taip, atvesi berniuką jau parodyti ar ne? Nu tikrai tokių yra variantų ir tai yra... Nežinau, jie turi teisę pasakyti, jūs turite teisę negirdėti ir nesupykti ant jų. Tai taip ir išnyksta stereotipai. Niekas negalim pasakyti ir aiškinti, kaip visuomenė, ką aš turėčiau daryti. Tai pirmiausia, reikia pažinti save kaip žmogų ir tada daryti tai, kas man su mane yra svarbu. Svarbu, aš esu vyras, moteris ar dar kažkas. Tai jeigu mes pradėjome apie gyvenimus ir tas, tai
Kaip manai, ar sporte ir politikoje moteris gali, ar turi šansą iškilti? Šansą visą laiką visi turi, tik tai neaišku kokio dydžio. Tai yra sunku, pasižiūrint į mūsų, kas yra politikoje, jau galbūt tai sumažėja, bet gal moterys, nežinau. Sunku pasakyti prasmės, gal vienus nemato, kitus mato. Šansas visada yra. Bet ar sunkiau ir lengviau? Turbūt, kad sunkiau, nes jų yra mažiau. Ja. Tai kaip ir toks atsakymas, kaip čia galima dar daugybę profesijų išvardinti. Ir pasirinkimų buvo klausimas apie politiką ir sportą. Sportą. Tai labai geras sportas, pavyzdys, kurį naudojam, yra vyrų krepšinis ir moterų krepšinis. Kiek žinot apie vyrų krepšinį ir apie moterų krepšinį. Kiek žinot apie vyrų futbolą ir kiek žinot apie moterų futbolą. Kiek yra net transliuotojas rodo varžybas. Tai čia galima atskirą temą daryti apie sportą ir kalbėtis apie tai, kad aš tai žinau vieną faktą, kad per moterų futbolo arba krepšinio varžybas reklama yra pigesnė nusipirkti negu per vyrų. Čia yra faktas. Tai, nes yra tiesiog mažesnis žiūrimumas. Tai jums šitie stereotipai tokie kažkokie jie yra gajus ir juos pakeisti galime tik mes patys kurdami dalykus. Tai ačiū Aiste, labai malonu buvo pasikalbėti apie moteriškus dalykus. Ir gal turi kokią galutinę mintį, kurią norėtum įsakyti ar nežinau, pasakyti? Daug jau čia buvo prisakyta, bet galbūt nebijoti leisti savo būti. Nesvarbu, kokios plaukų spalva, akių spalva, batai, išvaizda. Tiesiog ieškoti, kas patinka ir ne visuomenė sprendžia, kokie mes turime būti. Tik mes patys, nesvarbu net ar vyras ar moteris. Ačiū. Tai būkite drąsūs. Ačiū Jums.